Orai per Velykas bus itin nemalonūs. Artimiausią naktį žadamas sniegas ir šlapdriba, pūs stiprokas vėjas. Ypač daug kritulių laukiama centrinėje Lietuvos dalyje, aplink Raseinius. Oro temperatūra svyruos nuo 3 laipsnių šilumos iki 2 šalčio. Per Velykas bus debesuota su pragiedruliais, daug kur trumpi krituliai. Žemaitijoje šlapdriba, kitur lietus. Vėjas šiaurinių krypčių 8-13, vietomis gūsiai iki 15-17 metrų per sekundę. Termometrai rodys 3-7 laipsnius šilumos. Malonių permainų neatneš ir kita savaitė. Naktimis termometrų stulpeliai kris net iki -4-9 laipsnių. Pirmadienio naktį žadamas sniegas, o dieną šlapdriba. Keliuose formuosis plikledis. Dienomis termometrai rodys vos 2-7 laipsnius šilumos.